Sveiki visi dar kartelį, ačiū, kad sugrįžtat į mano kanalą, ačiū, kad žiūrit mano video. Ir ką, judam toliau su tom vizom. Šią savaitę aš nusprendžiau jums papasakoti apie E2 vizą. Tai yra investuotojo viza. Šita viza labai artima man, todėl kad aš būtent ją ir nusprendžiau pasirinkti tam, kad galėčiau persikelti gyventi į Ameriką legaliai. Taigi, yra du keliai, kaip jūs galite gauti šią vizą. Tai pirmas kelias, jums reikia įkurti įmonę, ją investuoti pinigėlių. Tai rekomenduojama suma yra 100 tūkstančių dolerių ir į viršų, bet yra atvejų, kai žmonės gauna vizą, investavę yra apie 50-60 tūkstančių dolerių į tai, bet truputėlį vėliau papasakosiu, kodėl tai yra. Sekantis variantas, tai yra pirkti jau veikiantį verslą, kur dirba tam tikras kiekis žmonių, tai gali būti 2-3 žmonės, galbūt ir tas verslas yra pelningas. Ne? Bet jeigu atvirai mąstant ir žiūrint į rinką, tai pagalvojus, ar daug jūs galėtumėt tų verslų rasti kažkokių tai pelningų, parsiduodančių už 60 ar tą patį 100 tūkstančių dolerių. Nu, aš nemanau, kad kažkokį tai verslą galima gerą nupirkti už tokio sumo pinigėlių ir plus ateinant į kažkokią tai svetimą virtuvę, faktas toks, kad reikės dar investuoti labai nemažai pinigėlių, turbūt, kad persidarytumėt viską pagal save taip, kaip jūs norite, arba ištaisytumėt kažkokias tai klaidas, kurios randate ir taip toliau ir panašiai. Tad vietoj to minimalaus 100 tūkstančių investavimo gali pasibaigti, kad kol pradėsit normalią veiklą su tuo nupirktu verslu kažkokiu, tai gali būti, kad jau busit pasiekę ir 200 ar 200 su viršo tūkstančių dolerių. Tad aš nemanau, kad tai yra labai svarstytinas variantas, dėl to ir pasirinkau patį pirmą tą variantą, patį pirmą, atrodo, čia jau 5, 2, pirmąjį variantą, įkurti įmonę ir investuoti į tą įmonę būtent pinigėlių. Tai taip, investuoti reikia apie 100 tūkstančių dolerių tam, kad jūsų applicationas ar tas būtent ta peticija vadiname būtų sėkminga ir jūs gautumėte tą E2 vizą. Kaip ir minėjau, yra tų variantų ir buvę tų tokių kartų, kaip žmonės investuoja tik 50 ar 60 tūkstančių ir gauna vizą. Kodėl? Tai priklauso nuo verslo. Jeigu jūs nuspręsit daryti kažkokią tai ale konsultacinę įmonę ar galbūt reklamos įmonę, kur tiesiog reikia pastatyti tam kelis stalus, nupirkti kelis kompiuterius, pasirašyti nuomos sutartį, sumokėti ten į priekį, nu, galit metus laiko nuomą, vis tiek nebus didelė labai suma, galbūt nupirkti kažkokį tai vieną automobilį ir viskas. Ir baigėsi tuo investicijos į įmonę ir jinai jau gali pilnai veikti, dirbti. Tai taip. Tada jūs verslo plane viską, aišku, nurodot kuo puikiausiai, paaiškinat, kokia ta situacija yra ir galbūt tai bus sėkminga. Bet rizikinga. Galiu pasakyti šitas dalykas, bent jau kiek domėjausi, kiek kalbėjausi su emigracijos teisininkais, tai jeigu ir pasiseka tokiu atveju, nu, tai jie ne visi netgi emigracijos teisininkai užsiima tokiam bylom iš tikrųjų, nes tai ganėtinai rizikingas dalykas ir jie nenori tiesiog susigadinti savo sėkmės ratio, sėkmės
vidurkio galbūt taip pasakyti. Ne? Jie ima vis tiek emigracijos teisininkai, kurie užsiima šią tokiam bylom, tai jie daugiau į tuos verslus žiūri, kur bent jau investuojama 75 tūkstančiai ir 100 tūkstančių ir į viršų. Tai vat. Aš nepapasakosiu tikrai šią po kol kas, kokį mes verslą kuriam ir kiek mes investuojam pinigėlių, bet tai tikrai nemažiau negu 100 tūkstančių. Bet apie tą būtent investuojamą verslą, kokį mes kuriam, papasakosiu tik turbūt tuomet, kai jau viskas bus padaryta, kai jau pradėsim krūtėti su tuo verslu, tada ir papasakosiu. Manau, kad sėkmė, myli tyla, tai po kol kas dar pabūsiu biškelį zip ir kažkada tai papasakosiu plačiai, kai jau įsivažiuosim. Taigi, grįžtant prie vizos. Laiko tarpas. Jeigu jums pasisekė, gavot vizą, gaunat 5 metams. 5 metams gauna ir jūsų sutuoktinis ir vaikai, kurie yra iki 21 metų ir nesusituokia. Dar vienas labai geras dalykėlis, kad jūsų sutuoktinis ar sutuoktinė gauna E2S vizą. Su E2S vizą atvykus į Ameriką gali jūsų sutuoktinės lėkti iš karto ir dirbti į kitą verslą. Kituose versluose legaliai. Ne? Tai nuo šių metų balandžio mėnesio čia išėjo toks patikslinimas, atnaujinimas, kad nebereikia atvažiavus su tuoktiniui laukti 8 ar 7 mėnesių, kol gaus tinkamus popierius, kad galėtų dirbti kitose įmonėse. Jis tiesiog atvažiavęs iš karto jau gali varyti. Kas vyksta po 5 metų? Po 5 metų jūs prasitėsit savo E2 vizą į E2 tą vizos statusą 2 metams. Po 2 metų prasitėsit vėl 2 metams. Ir taip, kas 2 metus prasitėsinėjat vizą. Kad ją prasitęst, jūs turit savo verslą taip gazuot, kad jisai rodytų pelną. Ne? Tai negali būti nepelningas verslas arba vos krutantis. Reikia stengtis, reikia dirbti, reikia plėtoti, reikia uždirbti. Ne? Turit samdyti žmonės, turit rodyti pelną, turit duoti impaktą ekonomikai Amerikos. Tai vat, tam ir yra ši viza sukurta, kad investuotumėt į būtent Amerikos ekonomiką. Jūs dedat indėlį. Tai vat, ką turiu galvoje apie tai, tai jeigu yra, žinoma, ten tokie, kaip ir sakant, rodikliai. Pavyzdžiui, jeigu jūs turite įdarbinę 10 ar ten 15 žmonių, tai yra normalu rodyti truputėlį mažesnį pelną. Jeigu pas jūs dirba 2-3 žmonės, reiškia, jūs turite rodyti didelį pelną, ne? Tam, kad rodo didelį pelną, moka daugiau mokesčių. Mokesčiai, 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 viskas yra tik dėl to. Tai vat, tokia jau ta E2 viza, kuriam verslą investuojam ir varo. Didžiausias turbūt minusiukas yra šios vizos. Kas iš pačių man irgi, tai pačių pradžių man irgi atrodė ganėtinai baisoka, bet kuo toliau, tuo nematau aš ten nieko baisaus. Nu, iš tikrųjų, čia dar labiau spiria, atsiprašant tau į rūrą, kad tu pasiruoštum labai gerai namų darbas, pasidarytum gerus verslo planus, žinotum, kur investuoti, ką daryti, kaip veikti, pasiruošti reklamai. Daug visko ir jo, nešlubuotum prieš netgi pradedant. Tai vat. Tai tas minusiukas yra didžiausias, kad visa ta suma arba bent jau 80% tos investuojamos sumos, kai jūs nurodot verslo plane, kokios jums reiks, kad tas verslas gyventų ir važiuotų,
jūs turite investuoti jau į įmonę dar prieš gaunant vizą. Taigi, jūs pastatot visą tą savo turimą kapitalą ant didelės rizikos. Nu, kaip didelės rizikos. Negaunat vizos, tie pinigai investuoti į įmonę. Tai įmonė yra ir ką, nu, reikia kažką daryti. Žinoma, tai yra, kaip ir minėjau, labai mažas procentas, kad jūs negausit tos vizos su geru planu ir būtinai pasitelkus emigracijos teisininkus. Bet, kai visą laiką, žinot, yra kažkoks tai procentėlis, kad gali būti ir atmesta, bet atmesta paraiška, bet turbūt nurodys jum priežastį, kodėl ji buvo atmesta, tad vėl teisininkai pataisys kažkokias tai spragas ir jūs ją vis tiek ar taip gausite, bet jūsų pinigai jau bus investuoti. Tai vat, čia toks įdomesnis dalykėlis, o visa kita, nu, tiesiog, aišku, turbūt sunkiau bus gauti ir kažkokias tai nuomos sutartis, kadangi esat nauja įmonė ir kažkokį tai sutarčių, iš pačių pradžių bus ganėtinai sunku gauti, bet mes visi žinom, kas daro verslą, nuo pačių pradžių, žino, kad ta pati pradžia ganėtinai sunkoka ją įrutuliot, bet jeigu pradeda rydentis, tai po to jau gaunasi sniego gniuštės efektas, kuo toliau, tuo viskas lengviau ir daugiau. Tai vat, jeigu turi dar kažkokių tai klausimų būtent apie šią vizą, tai drąsiai man rašykit, paklauskit, aš galėsiu padaryti jums asmenišką kažkokį tai video ir atsakyti į tuos klausimus jūsų. Bet, kaip ir minėjau, tai yra superinis variantas, labai gera viza, labai populiari dabar, tikrai daug kas renkasi būtent šią vizą ir varo į Ameriką. Ten super. Tai vat, ačiū, kad žiūrėjot. Labai jūsų paprašysiu, kad paspaustumėt mygtuką patinka ir paspaustumėt mygtuką prenumeruoti. Tai padės augti mano kanalui, daugiau žmonių pamatys mano turinį ir galbūt mes tai padėsim žmonėm gauti vizas, suteiksim motivacijos kažką nuveikti įdomaus ir persikraustyti į Ameriką. Tai vat. Ačiū Jums, kad žiūrėjot ir iki kito susitikimo. Iki.